3 minutės sužaista šiame kelinyje. Kol kas Lietkabeliui nėra pavykę pelnyti nė taško. Čia Simo Galdiko blokas švarus, kaip rodo teisėjai, laiku numuštas kamuolys ir Šarūnas Jasikevičius baigė pasirodymą šios dienos rungtynėse. Nenorminė leksika, antroji techninė pražanga, dabar jau prisijungia prie jo ir visa sirgalių armija. Darius Maskoliūnas jau buvo gavęs tokį iššūkį Eurolygoje ir galėjo Maskvos SK 1-0 turi 100% pergalių balansą.